Džiugu, kad tiek daug susirinko pas mus sportininkų ir dalyvių ir žiūrovų, kurie pasirinko Varėnos kraštą ir atvažiavo čia į Lietuvos triatloną taurę. Gerai sekasi. Jo, viskas labai gerai, labai karšta. Iš tikrųjų, tikėjausi būti pirmas, nes ruošiausi karščiai ir varžybavau, dalyvau varžybose su protu, nes labai karšta. Tikėjau protingai išnaudoti stipresias pusės ir pavyko tai padaryti. Aš tai visiškai nesitikėjau. Truputį kitaip pas mane, bet galvojau, kad karštis gali būti mano privalumas, tai ko gero taip ir buvo šitose varžybose. Bėgau palaikyti savo žadėtinės. Žiūrėt, kaip nes mačiau, kad jis bėga top 3, tai puikus šatas buvo pakovoti dėl pirmų vietų.